scan des mots que tu as joué pour la première chose pour la voiture. Ну что, я камеры. Я и после камеры. Dabar tu su dviem ką, viena pusė dvi kameras daro arba net trys, kam čia reikia viena. Ir dar kažkaip arti viena prie kitas, jeigu ten 3D pasfotografuoti galėtų bent toliau viena matytas, kad arti atstumą ten kažkaip arti viena. Man reikia dvi dienas, kažką skaičiau, bet nesupratau, neatsimenu. Viena, kad iš lėto foną padaryti. Ką viena? Kad iš lėto foną padaryti ant galo. Ant ko? Ant galo. Ant galo? Taip. Turis už tėvės. Kam turėti? Ir taip iš vietas suflasuoju, kodėl jie turi daryti iš vietas. Taip pat stumą nusta. Gal dar kažkokiems dalykams.